Tas geras jausmas, kai pragyvenai 2000-ųjų krizę, tas pats tų technologijų burbulo sprogimas, papildomai pragyvenai 8 metų nekilnojamo turto krizę, tai jau dvi ekonominės krizės, pasaulinė pandemija 20 metais, nauja valiuta, kai eurą įvedė, 25% infliacija būtent prieš kiek čia pusantrų metų, potencialiai sėdint krizės pradžios ir galimo trečio pasaulinio, nors tau dar net nėra 40-ties. Tuo pačiu nusprendė, kad gyvenimas yra geras, prabalsavai, kad gyveni top 20-ukė laimingiausių šalių ir dabar galvoji, gal laikas pagerinti savo situaciją ir pasiruošti sekantiems netikėtumams. Šis video skirtas tiems, kas galvoja, kad ateitie bus blogų situacijų, kurias reikės pragyventi, bet tuo pačiu, kurie nori gyventi geriau ir jau dabar pasirūpinti siurprizais ir susidėlioti atitinkamą strategiją. Sveiki, aš esu Emilis ir čia dividendų eksperimentas, kuriame dažniausiai kalbam apie pinigus ir jų įdarbinimą bei valdymą. Jei tai įdomi tema, laukiu like ir subscribe ir važiuojam su šiandienos tema. Sakykime, kad tai pirmasis video apie finansus, kurį matote, tad pradėsiu nuo paprastų dalykų, bet bendrai aptarsime 5 dalykus, kurie padės jūsų situacijai. Tai pirmas dalykas, ką jums reikėtų sustvarkyti, yra vis tiek finansų valdymas. Tai jeigu jau dabar sugebėt atsidėti, sakykime, 20% nuo savo pajamų, tai jūs lenkiat bet kokį Europos vidurkį, čia kalbam apie net geriausiai taupančias šalis, ir šioje vietoje galite sakyti, kad jau mokate valdyti biudžetą ir jums per daug šitos vietos nereikia tvarkyti, nesvarbu, ką pasakojo kažkokie specifiniai pavyzdžiai, kur sako, vat biudžetą reikia valdyti tik tai taip, sekti kiekvieną eurą Excel'į ir taip toliau ir taip toliau. Dabar tiems, kurie nežino, nuo ko pradėti, biudžetas labai paprastai prasideda nuo žinojimo, kur išleidžiam pinigus. Ir planuojam, kur išleisim pinigus, ir paraleliai žinom, iš kur pinigai ateina. Tai daugelis žmonių žino, iš kur ateina, bet nežino, kur jie išeina. Tai pirmas dalykas, ką tikriausiai paskatinčiau pasibandyti, yra tiesiog paimti 10% fokusą ir sakyti, susimoku savo pirmą. Tai reiškia, iš bet kiek pajamų šaltinių, kiek turim, ar vieną, ar du, ar tris, ar penkis, šioje vietoje sakyti, pirmi 10%, kurie atkeliauja, yra mano finansinės situacijos gerinimui. Tai šita vieta užtikrins, kad jūs turėsite pinigų ir dabar, ir ateityje, ir galėsite žengti tuos sekančius žingsnius, kuriuos aptarsime. Čia iš karto aš norėčiau paminėti finansinę pagalbę. Tai finansinė pagalbė turiu omeny pinigai juodai dienai, ir tai yra dalis pinigų, kurie pasirūpins, kad jeigu bus kažkoks netikėtumas, jūs turėsite į ką atsiremti. Tai kur čionais yra pagrindiniai tie akcentai, ką atsižvelgti? Jeigu neturite finansinės pagalbės, tai yra jūsų pirmas finansinis tikslas. Bent jau 3 mėnesių būtinų išlaidų finansinę pagalbę privaloma turėti kiekvienam. Aš nematau situacijos, kodėl kažkas turėtų tam tikras išimtis šioje sferoje. Dabar jeigu jūsų rizika didėja, momentaliai didinam ir finansinės pagalbės sumą. Ir jeigu pasižiūrėsite, Lietuvoje mes patenkam pagal 20 metų reitingus į tarp 0 ir 10%. Tai jeigu jūs sugebat atsidėti daugiau negu 10%, jūs jau viršijat vidutinį lietuvį. Tai jeigu mes kalbam apie geriausius pavyzdžius, tai mes kalbam apie Vokietiją, kur yra 19,91. Tai momentaliai, jeigu viršijat 20%, jūs jau atsidėt daugiau negu geriausi taupuoliai Europoje. Gerai, sekanti dalis yra vengti per didelių skolų. Ir ypatingai mes kalbam blogų skolų. Su būsto pirkimais dažniausiai mes turime tam tikrų problemų, kur bandom kaip nors privesti mūsų paskolos prie to scenarijaus, kad mes galėtume pasiskolinti didesnę ar negu maksimalią sumą, arba tą pačią maksimalią sumą. Tai mano argumentas būtų, kad jeigu jums bankas paskolina, sakykime, arba leidžia pasiskolinti 200 tūkstančių, tai niekada nebūti toje riboje, kad iš tiesų ir pasiskolinam visus 200 tūkstančių. Taikymas būtų gerokai mažiau ir aš argumentuočiau, kad čia turėtų būti galbūt 20, galbūt netgi ir 30% skirtumas tarp to, ką maks galite pasiskolinti ir ką iš tiesų pasiskolinat. Dabar iš kur tai? Tai mes žinome, kad Euriboras tikrai paveikia didžiąją dalį paskolų ir mano argumentas yra taip, būsto paskolos ilguoju laikotarpiu jų išlaikymas dažniausiai būna efektyvios ir dažniausiai mes čionais matome tam tikrus pliusus. Tai reiškia, mes matome didesnį turto vertės pokytį pačiame objekte, tai reiškia, kad mes matome, kad paskolos ta įtaka mūsų pajamoms vis mažėja ir mažėja, nes tikėtina mūsų atlyginimas didėja ir per ilgą laikotarpį standartiškai nekilnojamo turto kilimas irgi duoda vis didesnę grąžą. Tai visi šitie elementai būna tiesa ilguoju laikotarpiu, bet tam tikrais laikotarpiais gali duoti tam tikrų problemų. Kam turiu omeny? Tai jeigu jūs buvote pasiskolinę prieš, sakykime, kai jūs porą metų prie beveik nulinio Euriboro ir dabar, kai jis pakilo, sakykime, į aukštumas ir tikėtina jau pradės leistis kažkuriuo momentu, jūs galite pamatyti, kaip pasikeitė jūsų paskolos įmoka, paskui kurios tai atsirado dvigubai didesnė suma. Tai jeigu jūs pasiskolinat iki maksimo, arba pripiešėt dar truputį daugiau, kad tik galėtumėt pasiskolinti didesnį pinigų sumą, spėkit, kas šitoje vietoje galėtų įvykti.
Nu, tikėtina, kad jūs negalėtumėte mokėti tų palūkanų, kurios bus ateityje ir taip susigadinti savo finansinę situaciją arba privalomai pardavinėti turtą, kuris priklauso jums šiuo metu. Dabar, jeigu galvojate, kad Euriboras standartiškai kyla lėtai ir čia galima pamatyti tokius elementus, tai pasižiūrėkite į Amerikos paskutinį pavyzdį, tai buvo greičiausiai užkeltos palūkanos istorijoje, apskritai mes nesam turėję tokio pavyzdžio. Dabar, jeigu turite paskolas, kurios yra, sakykime, dar didesnių palūkanų, viršijat 5%, aš iš karto sakyčiau, čia būtų jau diskusija, galbūt tai yra paskola, kurios reikėtų atsikratyti, jeigu tai nėra būsto paskola. Dabar, jeigu jūsų skolos viršija 10%, tai man net nėra klausimo, ar jums vertinga turėti tas paskolas, pradžiai sugražinam paskolas ir tik tada pradedam investuoti. Tai jeigu suvaldote savo skolų portfelį ir šioje vietoje to leverage neturite per daug, tai aš visą laiką argumentuosiu, kad jūs esate pasiruošę bet kokioms finansinėms krizėms gerokai daugiau. Čia jeigu neteko galvoti, kad negali būti tokių surprizų, tai pagalvokit apie 20 metų pandemiją, kur viso pasaulio GDP nukrito per kelis pointus, taip sakant, tai tikriausiai greičiausias toks įvykis momentalus, kuris paveikė visą pasaulį ir tikrai nieks negalėjo nuspėti. Gerai, trečias dalykas yra diversifikuoti savo pajamas. Tai reiškia, jeigu mes sėdime ant vieno pajamų šaltinio ir sakykime, populiariausias yra darbo sutartis, šioje vietoje labai paskatinčiau pagalvoti apie tas pačias galbūt papildomas individualias veiklas, galbūt į tam tikrus fokusus, kur mes galime savo pomėgį paversti tam tikrų pajamų šaltinių, galbūt tai hobis, galbūt kažkas, ką mes mėgstame veikti, galbūt kažkas, ką mes išmanome. Tai iš dabartinės darbo sutarties jau mes turime tam tikrus skillsus, kuriuos tikėtinai mes galim panaudoti kaip freelanceriai. Tai vėl, jeigu nežinot, kas tai individuali veikla ir kaip su ja tvarkytis, tai yra pilna video Financial Lithuanians kanale, pridėsiu vieną iš mūsų mokesčio ekspertės, bet paraleliai aš argumentuočiau, kad jeigu jūs galite sėdėti net vieno pajamų šaltinio, bet ant 3, 4, 5, net vienam pradingus, jūs turite į ką atsiremti, tiesiog investuodami daugiau laiko ir uždirbdami pajamas iš ten. Jeigu jūs sėdite tik ant vieno pajamų šaltinio, šioje vietoje jūs turite tam tikras rizikas, nes joks verslas ilguoju laikotarpiu neegzistuos 1000 metų. Tai turėti tik vieną pajamų šaltinį ir tikėtis, kad mes esame apsaugoti, būtų naivu. Gerai, sekanti dalis, ketvirtas tas žingsnis yra diversifikuoti savo investicijas. Tai diversifikuojam pajamas iš to, kad atkeliauja iš skirtingų šaltinių, tai galbūt investicijos irgi viena iš tų šaltinių, bet iš investicijų užtruks sukaupti kapitalą per ilgą laikotarpį. Tai aš visą laiką argumentuočiau, kad būtent investicijų diversifikacija yra vienas iš svarbesnių elementų pačioje pradžioje ir kuo didėja kapitalas, tuo tai užima vis svarbesnį ir vis svarbesnę dalį. Dabar ką reiškia diversifikavimas? Tai nereiškia, kad aš tiesiog investuoju į vieną akciją, tai aš ir antrą akciją, nes jos yra šalia ir čia yra geras pasirinkimas. Ne, mes diversifikuojame realiai per skirtingą kiekį investicijų, tai pačioje pradžioje tai galėtų būti investiciniai fondai. Tas pats S&P 500 praktinis eksperimentas per Freedom 24. Jeigu neteko matyti, tai čia yra praktinė sesija, kur aš kiekvieną mėnesį investuoju po 100 eurų į būtent top 500 Amerikos verslų. Ir tai yra diversifikacija per 11 skirtingų sektorių iš Amerikos, tai dar vis yra viena šalis, bet tie verslai dirba visame pasaulyje ir jeigu vienas iš tų verslų kaip nors susilenktų, šitą investiciją man per daug įtakos nedarytų. Paraleliai tai vis dar yra visiškai akcijų rinka. Aš dar turiu, pavyzdžiui, sakykime, 10 tūkstančių D sąskaitoje, tom pačiam Freedom 24, kur man moka 5,3% doleriams ir ten 3,8 eurams. Jeigu sudomins, užsukite į nuorodą aprašymę, tai į Freedom pakvietimas duoda papildomų bonusų. Bet akcentas čia, aš čia turiu fiksuotą turtą, kuris laikomas būtent grynaisiais, tai arba eurais, arba doleriais, kurį aš galiu lengvai pasiekti. Dabar, jeigu jūs investuojat, sakykime, į obligacijas, į skolos įrankius, dažniausiai yra ta antvirkštinė koreliacija tarp akcijų ir obligacijų. Galbūt į nekilnojamą turtą, kuris neša nuomą. Galbūt į tas pačius nekilnojamo turto trestus. Ką aš turiu galvoje, tai išskirstyti savo investicijas bent pirmiausia per įrankį, kuris jau iš savęs yra diversifikuotas, ir antra, išskirstyti per įrankius, kurie koreliuoja su savimi atviršiai. Tai reiškia, kad jeigu rinka bendrai kyla, tai šitas nebūtinai kils tiek pat, kiek ir antras. Tuo pačiu, jeigu rinka krenta, tai vienas įrankis nebūtinai kris tiek pat, kaip ir antras. Nu ir paskutinė dalis yra susitvarkyti su emocijomis. Tai labai trumpai, galime iššokti ekraną, papasakosiu truputį daugiau, per kur keliauja dažniausiai visi ekonominiai ciklai iš emocijų, investuotojų emocijų pusės. Važiuojam į draugišką tokį, nu, čia galima pasižiūrėti labiau, sakykime,
paimtas 18 metų grafikas, kur turėjome tam tikrus kalnelius ir paraleliai šitas duoda daugiau tokį gražesnį vaizdą. Tai pagalvokite taip, dažniausiai investicijų ta kreivė ilguoju laikotarpiu keliauja į viršų. Tai reiškia, jeigu verslai, sakykime, mes investuojame į verslus, verslai kuria vis daugiau ir daugiau vertės, tai jie bus ateitie vis labiau ir labiau vertingesni. Tai kiekvienas akcijos nupirkimas jums duos vis daugiau ir daugiau vertės. Pirmiausia, išsaugos jūsų turtą, nes infliacija nesugebės to paveikti. Ir antra, ilguoju laikotarpiu tai bus vertingiau ir vertingiau. Tai reiškia, atneš jums tam tikro kapitalo atgal. Dabar, jeigu mes kalbam apie emocijas investavime, tai jeigu ta tiesioji linija išlieka viena, tai mes kalbam, kad emocijos daro tokius kalniukus. Tai reiškia, mes vienu metu esam euforijoje, tai reiškia, mes džiaugiamės, kad viskas vyksta taip gerai, kad tiesiog negali būti. Ir kažkurio momentu mes krentam į tą visišką pesimizmą, ir čia yra visiška panika, krizė ir viskas krenta žemyn. Ir akcijų kainos dažniausiai reaguoja į tą patį. Tai reiškia, mes labai optimaliai nusiteikę, labai pesimistiškai nusiteikę ir taip. Tai argumentas čia, mes praeinam per tą optimizmą, excitement, thrill, euforiją, anxiety. Ir jeigu jūs pradėjote investuoti, nes išgirdot, kad visi investuoja, ir nesusipažinot su rizikom ir sviravimais, tikėtina, kad jūs pradėjot kažkur šitam vat etape. Tai nepamirškit, kad kažkuriuo momentu pamatysim tam tikrą kritimą ir galbūt tas kritimas bus tikrai didelis. Mes kalbam 20, 30, galbūt netgi 50% kritimas. Įdėjo 10 tūkstančių, dabar yra 5 tūkstančių. Tai čia mes kalbam, kad tos emocijos tikrai ateis. Ir čia dažniausiai didžioji dalis investuotojų, sakykime, palieka rinką ir sako ačiū viso gero. Iš to ir ateina tos didelės duobės, nes vis daugiau ir daugiau investuotojų bando parduoti ir atsikratyti tam tikrų minusų. Dabar, jeigu jūs galite periodiškai tiesiog pirkti ir per gerus laikus, ir per blogus laikus, standartiškai tokie indeksai kaip S&P 500 atveda ten apie 10% gražą, jeigu mes imam ten 10, 20, 30 metų laikotarpį. Vėl, jeigu jūs renkatės akcijas, jums reikia įsivertinti, kiek ta akcija iš tiesų yra verta. Bet emociškai žinoti, kad bus krizė ir bus kažkada laikas, kada visi sakys, kad viskas, jau reikia bėgti iš rinkos ir ačiū viso gero, reikėtų įsitikinti iš to vietą ir reikėtų tikrai suprasti, kad tai bus ir geriausia, sakyčiau, pasirinkti strategiją, kurią mes naudosim būtent per tą laikotarpį. Tai pirmai krizei parekomenduočiau tiesiog paprasčiausiai laikytis savo jau sukurtos strategijos. Tai reiškia, jeigu pasirinkot, sakykime, dollar cost average, sekam tą patį. Jeigu pasirinkot, nežinau, apsipirkinėti X sumą per X laikotarpį ir tiesiog sekit tą strategiją ir viskas. Dabar, jeigu jūsų, sakykime, antra arba trečia krizė, arba manote, kad esate tikrai pasiruošę su tais sviravimais, jeigu per krizės apsipirksite papildomai, standartiškai jūsų vidutinė grąža jau bus didesnė negu vidutinė. Tai reiškia, jeigu aš perku už daugiau būtent krizinių laikotarpių, kai visi sako panika, šioje vietoje tai jau bus labai draugiškas etapas. Tai kaip atpažinti krizės? Jeigu VIX indeksas, kaip pavyzdys, VIX indeks. Jeigu jis šoktels virš 60, tai mes kalbam 20 metų pandemiją. Ir tuo pačiu kalbam 8 metų nekilnojamo turto burbulas, net 80, tai aš sakyčiau, jeigu viršijo 60, jeigu jūs galite apsipirkti už daugiau, čia jau tikėtina bus tas momentas, kai visi labiausiai bijo. Tai šitą vietą reikėtų išgrįninti ir jeigu jūs esate pasiruošę ir emociškai, čia bus labai stiprus elementas. Gerai, trumpai apibendrinam. Tai biudžetas pačioje pradžioje tam, kad turėtume finansinę pagalvę. Šioje vietoje mes norim finansinės pagalvės bent jau 3 mėnesių, jeigu turite didesnę riziką, galbūt 6 arba 12. Ir čia Freedom 24 galėtų padėti su dalimi tų pinigų įdarbinimui, su tą pačią D sąskaitą, su tuo pačiu ilgalaikiu taupimo planu. Tai užsukite į aprašymą, ten daugiau informacijos. Dabar, jeigu mes kalbam apie skolas, tai pirmas dalykas, mes nenorime turėti tam vadinamo over leverage, tai turėti per daug skolų lyginant su mūsų situacija. Tai tą, ką bankas mums paskolina, nesakyčiau, kad reikėtų imti maksimumą, sakyčiau, kad rinktis mažesnę sumą, gal bent jau per 20, gal net 30%. Turėsite truputį daugiau erdvės kvėpavimo. Paraleliai, mes norime diversifikuoti savo pajamų šaltinius. Tai reiškia, uždirbam iš daugiau negu vieno pajamų šaltinio, galbūt turim individualią veiklą, galbūt turim verslo liudijimą, galbūt turim tam tikras investicijas. Atėjus prie investicijų, mes norim diversifikuoti investicijas. Tai nenorim visko būti sudėję į vieną vietą, kur krizė atsirandus, kris kažkas ir mes tiesiog panikuosim. Nu ir pabaigai, kad nepanikuotume, emocinis stabilumas. Tai reiškia,
turime pakankamai edukacijos tam, kad susipažintume su visa informacija, su tuom, kaip rinkos elgiasi ir kur mums nereikėtų panikuoti. Tai tiek, jeigu galvojate, kad investavimas neįmanomas, per sunkus ir taip toliau, arba labai jau ilgai užtrunka, tai šitas video, kur 1250 eurų iš investicijų per mėnesį yra lyginamai pasiekiamas rezultatas, yra būtent jums. Spaudžiam, žiūrim ir iki sekančių kartų.